Labas vakaras visiems, su jumis savaitės pokalbis ir aš, Dovilas Petkus. Atėjo vasara ir dabar mes planuosime savo poilsį, savo pramogas, galbūt išbandysime kažką naujo, pavyzdžiui, šūvį į taikinį šią vasarą. Tačiau tai yra tikrai ne tik pramoga, tačiau ginklai taip pat yra ir gyvenimo būdas, sportas bei didelė atsakomybė. Na, o šiandien apie ginklus, viską, kas su jais susijęs, kalbame su ginkluotu civiliu, taip jis pasivadinė socialiniuose tinkluose, Jonu Liauksminu. Jonai, sveiki atvykę. Labą. Jonai, galbūt ir pradėkim nuo to, kad turbūt informacijos apie ginklus, apie jų įsigijimą, jų laikymą, panaudojimą Lietuvoje nepakanka, kaip suprantu, nes jūs prieš keletą metų būtent pradėjot iniciatyvą ginkluoto civilio kaip plėsti tą informaciją, supažindinti žmonės plačiau. Aš suprantu, kad tai buvo priežastis. Tokį taip ir buvo. Iš esmės, aš kai jau pats sugalvojau, kad galbūt norėčiau turėti leidimą ginklui ir pasidomėti, kaip tas viskas vyksta procesas, kaip mes kaip įpratę einam į Google, ieškom ir tiesiog neradau nieko. Tiek ar iš kažkokio privataus verslo, kuris užsiema leidimų išdavimu, ar policijos departamentas jis neturi kažkokios tai glaustos informacijos, kas po ko turėtų būti daroma, kad bent jau tada nebūdavo, kas turėtų būti daroma, kad gauti leidimą piliečiui. Tai jūs buvote pradininkas. Aš pasidomėjau, kaip tas vyksta, pasidomėjau pas kolegas, pas pažįstamus, gavau rekomendacijas į įmonę, kuri užsiema tais leidimais ir kai jau visą informaciją daugiau mažiau surinkau ir pats praėjau visą tą kelią, kuris nėra labai sudėtingas, svarbu žinoti, kas kur vyksta, sugalvojau, kad reiktų imtis iniciatyvos ir parašyti tokį tiesiog sąrašą darbų, kuriuos reikia atlikti, atgauti leidimą ginklui. Mhm. Ir buvo vienas iš pirmų dalykų, kurį aš ir padariau ir ten tiesiog čia prieš ketvirtą metų, sėdint prie televizoriaus, žiūrint žinias vakare, kažkaip sugalvojau, kad reikėtų paleisti Instagramo puslapį, Facebooko puslapį. Ir dabar yra dar ten ir webinis variantas, kur yra tiesiog Wikipedijos stiliaus, kur yra tiesiog informacija surašyta tekstinė. Ir toks ir buvo tikslas, kad pačiai pradžiai. Žodžiu, ginkluotas civilis ieškant gali, kas domisi, surasti visą informaciją vienoje vietoje. Taip, ginkluotas civilis LT yra ir kaip gauti leidimą ginklui, kaip ten yra dar keletą kitų straipsnių pasiskaitimai, kur yra šaudyklas Lietuvoje ir tyrai yra sąrašas, kurių anksčiau nebuvo visiškai irgi internete neįmanoma buvo rasti. Paskui ten kažkada pradėjom rinkti parduotuvių, kurios prekiauja ginklais įvairiais, nes ypač kai keitėsi pernai įstatymai šiek tiek ir LGF panaikino, tai atsirado privataus verslo, kuris gali pardavinėti trumposius. Ta monopolija, aš kaip suprantu, buvo. Čia buvęs tas monopolis, taip, LGF tuos gerus 30 metų, kai galėjo pardavinėti trumposius pistoletus ir revolverius, tik valstybinė įmonė, valstybinis ginklų fondas. Mhm. Tai kai tą monopolį panaikino ir leido pardavinėti privatiem verslam, tai tiesiog reikėjo, irgi buvo poreikis sužinoti prekybos taškus, kur būtų galima konkurencingai pasilyginti kainas, pasižiūrėti, kas ką pardavinėja, kas ką atveža ir iki šiol šiek tiek stebėm tos dalykus. Kas kažkokį tai įvairovę galbūt atgabena ir panašiai. O Jonai, ta aistra jūsų ginklam, iš kur jinai kilo, atsirado jūsų gal šeimoje, tėvai, seneliai, ar kaip buvo susiję su ginklais, ar ten medžiojo, nežinau, kaip aš jokios Hollywoodo filmai su didelė bereta, kur šaudė, gaudė. Bet iš esmės ne, gavosi tiesiog, čia sutapo toks dalykas, kad po šitų Prancūzijos įvykių, kada buvo prieš 5 metų teroristiniai aktai, kur ten sunkvežimių važinėjo į minės ir panašiai. Tiesiog buvo tokia mintis, aš kažkada buvau anksčiau galvojęs, kad galbūt būtų įdomu, paskui kažkaip tą reikalą numetėm, tai pamačiau, kad galbūt būtų įdomu, kas čia nutiktų, ten truputėlį toks paranojas buvo, prieskonis jau atsiradęs ir kaip sakant, mes aišku gyvenam ramioj šaly, pas mus, ačiū Dievui, kol kas nieko tokio nevyksta ir tikėkimės. Migracija dabar irgi, sako, prasidėjo. Per sieną važiuoja, jau metų norma šiandien girdėjau, jau padarė kelis kartus jau. Tai kaip sakant, buvo tokia mintis, kad pradėti domėtis ir po truputį, o paskui apetitas kilo bevalgant, išsilaikius leidimą, pradėjus domėtis intensyviai apie ginklus apskritai, tai yra, nes kai pradedi giliau kapstyti, tai yra ir kokie pistoletai, ir jie skirtingi, ir galbūt kažkokie karabinai, ir galbūt visi tie dalykai, kai tu pradedi domėtis kažkokia sritim, vis įdomiau, vis norisi pabandyti tą, norisi pabandyti tą, ir paskui gavosi, kad yra Vilniuje organizuojamos treniruotės,
tiek savyginai, vadinkim, pritaikomos, tiek sportui. Ir paskui vat, pasibandėm treniruotis, tada pamatai, kad reiktų gal ir įrangos kažkokios, tada pasirodo ir varžybos vyksta, ir pasirodo ir tarptautinės varžybos vyksta, ir taip rutuliojasi, ir gavosi, kad aš tapau ir dalyvių aktyvių, ir tarptautinių dalyvių, ir teisėjauju dabar vieno iš sporto šitų organizacijų, tarptautinių, tai kaip sakant. O Jonai, būtent užsiminėt jūs apie tos įvykius, kurios ir jūs galbūt paskatino įsigyti ginklą, tačiau Jungtinėse valstijose mes labai, na, dar dažniau turbūt žiniasklaidoje girdima yra apie tokius priešingus atvejus, na, kuomet teigiama, kad tie ginkluoti žmonės sukelia didesnį pavojų ir Jungtinėse valstijose mes matom didžiulės batalijas dėl to, kad vis dėlto reikėtų siaurintas teisės arba mažint galimybės įsigyti ginklą panašiai ir Europos komisijos direktyvos čia prieš porą metų panašios buvo. Taip, kaip taip. Jūs matot šitas tendencijas ir kaip jūs jas vertinat tą tokį, na, vis tiek vykstantį politikoje, galima sakyti, civilių ginklų teisų ribojimą, na, bent jau einama link to. Nuginklaimą, kaip liaudį čia sako, nuginklaimą. Tai iš esmės aš ten tų visų tikslių skaičiukų pasakyti negaliu, nes iki galo visų neatsimenu, bet buvo čia kalbėta viešoje erdvėje ne kartą. Tik tais niekuomet labai viešumas stengiasi nekelti, sakykim, žiniasklaidą su populiarioje ar ten televizija tiesiog to nesako. Apie statistiką, kiek yra nusikaltimų legaliais ginklais padaroma Jungtinėse valstijose ir Lietuvoje, 1000 gyventojų, tai mūsų rodiklis, ten, sakykime, ar jų rodiklis nėra kažkoks ten labai skirtingas. Tai kadangi jų labai daug ir nėra, ten 300 viršaus milijonų gyventojų ir ginklų yra kokius 5 kartus daugiau negu gyventojų, nei niekas negali suskaičiuoti iki galo. Ir pas mus, kad yra ten tie nepilni 3 milijonai gyventojų ir ten tų ginkluotų žmonių, kiek jau čia turim, tai ta statistika apskritai, ta prasme, jinai nėra kažkokia ten Amerikoje stebuklinga. Tai nutinka atveju, tai prasme, ir su Lietuvoje nutinka ir su šakė, ir su kirviu, ir su peiliu. Būtiniai konfliktai ar kažkokie tai kiti dalykai yra buvę, esam turėję ir šaudimų ten tokių skaudžių, kur kaimą iššaudė didžioką čia prieš 20 kelis metus antai ir daugiau. Tai yra buvę visokių atvejų, bet ta prasme, pati statistika palyginus mūsų ir Amerikos, tai nėra ten kažkokia labai labai skirtinga. Tiesiog 1000 gyventojų tenka procentas labai panašus. Aš ten tiksliai tų skaičių nepamenu. Kas dėl nuginklaimo to vadinamo, kai ir Europos Sąjunga, kaip sakant, siūlo direktyvas visokias prisitaikyti įstatymą, kad ten, bet čia turėjom pernai priėmimą ir dėl lietuvių karabinų skaičiaus talpos mažinimo ir padarė A kategorijos lietuves, pavertė visos, kurios yra daugiau negu 10 šovinių. Tai tie visi dalykai, jie vyksta ir ten yra spaudžiama ir kai kurios šalis nesispaudžia, tokios kaip Lenkija ir Čekija, beje, jeigu neklystų vakar ar užvakar, Čekai įstatymų priėmė, konstitucijoje priėmė, kad tai yra teisė į ginklą. Konstitucijoje priėmė, kad tai yra teisė į ginklą kiekvieno piliečio. Tai jie tiesiog, vadinkim, visiškai daro priešingai, negu ES rekomenduoja, jie tiesiog matyt planuojasi, žiūrisi į savo piliečius, į ateitį, kad protingai naudojant ginklą jis yra naudingas dalykas. Tai mes turim pakankamai gerą įstatyminę bazę, kas susiję su ginklais Europoje, mes esam vieni tokie, vadinkim, su lengvesniais, kiek su reikalavimais gauti, kaip gauti ginklą leidimą, kaip pirkti ginklą ir ką mes čia turim, tai mes esam pakankamai švelniais įstatymais. O jeigu mes galėtumėm palyginti, tarkim, su kitom Europos valstybėm, ar, pavyzdžiui, su kokia Vokietija, kuo mes čia esam tokie labai panašesnė? Labai tiksliai apie Vokietiją. Vokietija, jie ginklus turi, bet jie visiškai neturi teisės jų nešiotis, ten ir peilio kišeniai turėti negali, tas pas kaip Didžiojoje Britanijoje. Sakykime, jeigu lyginti su mūsų kaimynais Lenkais, mūsų kaimynai Lenkai, jie gali nešiotis, jie turi nešiotis, nu, turi leidimą, turi galimybę pasidaryti leidimus nešiotis ginklui. Ir jie gali turėti ginklą užtaisytą vis laik su savim, kas yra šiek tiek praktiškiau, negu turėti neužtaisytą, kas yra pas mus. Mes ginklą galim turėti su savimi, bet neužtaisytą. Tai yra lietuvė prijungta, bet negalim panaudoti nedelsiant. Tai, sakykime, kas yra susijęs su Lenkais, vat Suomiai, ką aš galiu palyginti, kur mes dažnai važiuojam su Suomiais, bendraujam, tai Suomiai tokio dalyko iš vis neturi, kaip nešiotis ginklo su savimi. Jie turi ginklų daug, bet jie ten, nepamenu, kiek ten pilnametystės, jie gali iš karto kažkokį medžioklinį šautuvą ar kažką tai, nes ten meškas šaudo. Ir taip toliau, nes jie gyvena gamtoje, arčiau gamtos. Taip.
Bet jie tokio dalyko kaip savigynai neturi visiškai. Jie tik namų gynybai. Namų gynybai ten yra sudėtinga, ten reiktų žiūrėti tos įstatymo vingrybės truputėlį, bet, sakykime, visi mažiukai pistoletai ten yra apskritai nelegalus visiškai. Ten kas yra mažesnis negu 19 glokas, ten pagal kompaktą, vadinamą kompakto serijos, yra iš vis nelegalu. Kas yra didesni, tu gali turėti, jeigu esi sporto organizacijos narys, ten yra tam tikra tvarka, kiek tai ten metų išbūti organizacijų ir panašiai. Tai, sakykime, mūsų atveju Lietuvos užtrunka iki poros mėnesių ir jeigu tu esi nepriekaištingos reputacijos ir pas tave su sveikata viskas tvarkoja, iki poros mėnesių leidimas kainuoja ten apie 100 eurų su visais ten mokesčiais valstybės, ten su visokiais departamentų ir panašiai dar ten dasideda 50. Pusantro 100 eurų, 2 mėnesiai veiklos ir tu turi leidimą ginklui. Tai mes esam pakankamai ar kol kas geroj situacijai. Mhm. O lyginant, sakykime, kas lyginant su Amerika, tai Amerika čia iš vis yra, kaip sako, ginklų turėtojų meka, kur ten kiekvienas gimęs pilietis jau turi teisę į ginklą, jam sukako 18, jis gali tiesiog su pasu pirkti ginklą, kad jį nešiotis priklauso nuo valstijos, ten tam tikri yra, nuo valstijos įstatymai skirtingi su šovinių skaičiumi ir panašiai, tai jie ten labai pakankamai liberaliai žiūri į tą dalyką, tik tas irgi ten dabar didžiuliai pokyčiai, ten dabar keičiasi, dabar nori irgi ir prispausti, ir sumažinti, ir panaikinti, nors ten dabar irgi vėl pasisuko į kitą pusę ir truputėlį ginklų savininkam atleido tą, kaip sakant, stresą ir jau lyg ir ten truputėlį gerėja situacija. O Jonai, aš kaip irgi dabar buvo berods ir praėjusiais metais, tačiau ir iki šiol tas klausimas yra ir pas mus Lietuvoje dėl ginklos savininkų ir nacionalinio saugumo. Tam buvo svarstymai, kaip ginklos savininkai galėtų pasitarnauti nacionalinio saugumo klausimu, ar jie turėtų apskritai kažkaip būti įtraukti, dalyvauti krašto apsaugos sistemoje, tas visas procesas vyksta. Jūsų požiūriu, tie ginklo savininkai turėtų, jie ginklo Lietuvoje, jie galėtų kažkaip ir kaip jie galėtų pasitarnauti tam kažkokio krašto gynybos atveju, ar tai priešingai yra ir kitokių nuomonių, sako, jie tik tai sukeltų papildomų iššūkių, ir apskritai karo atveju reikėtų visus juos nuginkluoti, nes būtų tik papildomų iššūkių, dar patys save susižeistų. Taip, tai mintis tokia ir yra, va, kaip antrą paminėjot variantą, kad karo atveju, tai yra, mes ir pagal įstatymą tai privalom, karo, nepaprastosios padėties karo atveju paskelbimo, ta prasme, jeigu sako, kad mes esam karo stovyje, tai mes pagal įstatymą privalom atnešti ginklus ir juos priduot, visus, kuriuos turim. Tokia yra tvarka. Kaip sakant, kiek ten jų atneštų, čia nieks nežino, tai kaip sakant, bet įstatymas yra toks. Dabar kas susiję su nu, nuomonė, dabar be abejo, mes irgi diskutuojam tarpusavį, šaudantis, kaip sakant, asmenis, kurie mes ir sporte susitinkam, ir treniruotėse, ir kitur. Mintis yra tokia, aš pats asmeniškai įsivaizduoju, kad tiesiog civilis, kuris nusipirko ginklą, jisai nu, naudos iš jo gali būti mažai, nes jis nėra specialistas nei to ginklo panaudojime, nei, sakykime, žino ten, ar ten taktinių kažkokių tai dalykų, kuriuos reikėtų išmanyti, jeigu ten įvyksta, nežinau, kažkoks susišaudimas ar kažkas tai tokio. Iš esmės, pati idėja tai būtų, ne, aš taip įsivaizduoju, kad turėtų būti, ir kolegos mano, kai kurie pritarė, tu turėtų būti integruota kartu su kitais dalykais. Su Šaulių sąjunga, su galbūt KASPU. Tai šiokiai papildomi apmokymai galbūt. Be abejo, ta prasme, tai ir dabar yra, pas mus yra šaudančių, kas yra ir savanorių tarnybose, ir kas yra ir Šaulių sąjungoje. Tai mintis aš taip įsivaizduočiau, kad nes šiaip nupirkus daiktą, tai yra nupirkus pistoletą ar karabiną, kai gauni leidimą, sakykime, tai jis yra nu, tiesiog metalo gabalas. Jeigu tu jo nemoki naudotis, taip kaip ir virtuvinį kombainą, jeigu tu jį nupirkai, nu, reikia žinoti, ką paspaust, ką įdėti ir taip toliau. Tai lygitas pasu ginklu, tu jį turi mokėti naudotis ir turi jį mokėti naudotis pagal situaciją. Tai sakykime, kažkokia savigina, kažkokia namų gynyba ar kažkokie, vadinkim, buitiniai dalykai. Tai yra civilio gyvenimas, apie ką aš daugiausiai, vat, sakykim, ir domiuosi ir darau. Tai yra vienas reikalas, ne? Bet, sakykim, dalyvauti mūšyje, kažkur tai, nežinau, ar miške, ar pastatų, ar kažkur kas bebūtų, technologijos dabar yra kitokios ir ten šnekam, kas ir su kariškiai susitinkam, šnekam, kad tiesiog dronais išsprogdins ir pasibaigs. Tai tokia ir yra mintis, kad tie, vadinkim, civiliai ginkluoti, jie gali trukdyti. Tai aš taip įsivaizduoju, kad jie turėtų būti integruojami ir ta prasme kažkiek tai tas dalykas vyksta, bet tas vyksta labai savanoriškų pagrindų. Tai yra
Jeigu žmogus labai nori, jis įstoja į Šaulių sąjungą, jis investuoja savo pinigus ekipiruotėj, normalesniai, kažkokiai modernesniai ginklui, dar kažkam, tai tiem dalykam, ne, ten kažkokia palapinė perka. Mm. Ir savanoriškai užsiema kaip hobių, kaip veikla, plus užsiema va, tokio, sakykime, su perspektyva galbūt gerų dalykų. Taip tiesiog civilis, aš ir patirties pasakysiu, kad taip, yra sudėtinga tiesiog civilį panaudoti paskui kažkur tai naudingai. Mm. Tai reikėtų integruoti. Integruojant turėtų būti viskas labai gerai. O Jonai, būtent čia užsiminėt apie patį ginklo panaudojimą. Aš kaip įsivaizduoju, ginklą, okei, galima turėti ir tai civiliniam gyvenimui, civiliniai gynybai, ar ne, kaip jūs minėjot, tačiau jo panaudojimas, na, jos yra labai, labai sudėtingas. Aš įsivaizduoju, kad net jeigu ir, tarkim, vagis grobė kažkokį turtą, ar ne, ar mašiną, ar tai toliau, aš irgi nelabai galiu turbūt tą žmogų stabdyti ginklo, ar kaip yra su to ginklo. Iš vis, turbūt yra tiek suvaržymų šiuo atveju, kur apskritai mes turėtumėm žinot, kur galima ir kokiais atvejais jį naudoti. Tai tuos dalykus visus labai aiškiai išaiškina kursuose. Kaip sakant, kada vyksta kursai pamokos leidimui ginklui, ten visus tos dalykus įstatyminę bazę viską išaiškina ir išaiškina paskui, reikim, suprantama žmonėm kalba, ne, nes tai įstatymai yra sausa, labai skaityti, labai sudėtinga. Bet taip, linija yra labai plona tarp to, kur tu gali ir nebegali panaudoti, ir čia yra būtinosios ginties įstatymas, ta prasme, ir iš esmės, ar tu su pistoletu kažką, nežinau, nukausi, peršausi, ar tu stalo koja duosi galvon, iš esmės įstatymas sako tą patį. Nu, ta prasme, tu padarėjai kažkokią tai žalą ir aiškinsi visų pirma, kodėl tu ją padarėjai. Tai yra, nu, legalus daiktas tiek stalo koja, tiek kirvis, kuris yra namų apyvokos daiktas, tiek pistoletas, jis yra legaliai laikomas. Bet panaudojimo būdas, tai čia yra, kaip sakant, ar galima buvo, ar nebuvo galima. Teismas aiškinsis. Labai dažnai kursuose atsibaido, mano kurse aš irgi pamenu, buvo atvejais ir žmona, kada laikėsi kursą, jinai truputėlį vėliau, tai irgi pas ją buvo kolega kursiokas, kuris tiesiog kitą pamoką jie neateina. Kada per pirmą pamoką pradeda pasakoti, kada bus galima panaudoti ginklą, vat kaip jūs minėjot, kad ten vagis, jeigu vagė žoliapievę, tai tu negali ginklų nieko daryti, nes tai yra įsvagę žaliapivį, kuri kainuoja ten 2-300 eurų, o žmogaus gyvybė yra neįkainoma. Tai čia labai paprasta matematika, jeigu taip žiūrėti iš paprastos pusės. O šitą, jeigu jau bandai atimti šio žaliapivį ir jisai, nežinau, išsitraukia peilį ir šoka tavęs prismeigti, va tada jau yra kita situacija. Tavo gyvybė įgrėsia pavojus realus, ne kažkoks tai tariamas, ne kad ten pamojavo ir pabėgo, bet nori tave prispaudęs į kampą pripjauti, tai tokiu atveju visai kaip ir jau tas ginklas parankus darosi. Mhm. Tai, kaip sakant, yra ta plona linija, kada, dėl sakau, vat, pradeda pasakoti dėstytojas per paskaitą, kad vat, kada galima, kada negalima, tada kyla klausimų pas studentus visą laiką, ar tai čia, nu, tai o kaip čia dabar, tai čia man tas ginklas netaip ir reikalingas, nes ta situacija tokia labai, aš bijau, aš nenuspręsiu laiku. Yra žmonių, kurie apsisprendžia tada leidimo tiesiog neįsiminėti ir ginklo neįsigyti. Tai, kaip sakant, čia yra plona. Yra, kurie persigalvo, ar ne? Yra, kurie persigalvo, taip, ir faktiškai ne kiekvienam galbūt kurse, aš irgi nieks neveda statistikos, mums nieks nepasakoja iki galo, bet iš esmės mano ir žmonos kurse buvo kai minimum po vieną, kuris tiesiog paskui kitą pamoką neatėjo, nes nu, nusprendė, kad jiems vis dėlto ginklas bus nereikalingas. Ten matyti ir kursų esmė yra pirmą pamoką išaiškinti iki galo, kad žmogus suprastų, kad jis negaištų savo laiko ir panašiai. Tai ir ta linija yra plona ir Lietuvai vyrauja nuomonė, kad apsigynus ginklu turėsi problemų daugiau negu būtų naudos. Tai čia ta nuomonė kai kada atbaido žmonės ir kaip gaila yra ir tarp tų šaudimo sporto entuziastų, ta nuomonė vyrauja, kad pat mes šaudom, turim ginklus, mes jais užsiemam sportu, profesionaliai tą darom, bet vat nesinešiojam, nes jeigu aš jį panaudočiau, tai tada būtų bėdos. Tai sunku pasakyti, kodėl yra tokia nuomonė, iš esmės, ar čia nepasitikėjimas savim, ar ten stresinė situacija, baimė kažką pridaryti ne taip, bet tai gal patys įstatymai čia kažkaip žmonėm sukelia tą nerimą?
Nu, tai be abejo, įstatymai visą laiką atrodo pikti. Mhm. Ten tas įstatymas, kuris sako, kažko nedaryk, tu ten 5 kartus galvoji, ar tikrai nedaryt. Nes o jeigu aš suklysiu, jeigu, tai čia tas pats lygiai gal ir gyvenime yra. Jeigu žmogus jisai linkęs yra truputėlį pabijot, tai jam tas įstatymas, kuris grėsia baudžiamąją atsakomybę, yra galbūt dar baisesnis. O Jonai, jūs užsiminėt jau apie kursus ir visą tą tvarką. Iš esmės... Jeigu vat mes galėtumėm žiūrovom tai pasakyti labai trumpai, trumpais tokiais punktais, jeigu asmo nori įsigyti ginklą, ką jis tai turi padaryti, atlikti, kokius kriterijus atitikti, kad jis galėtų tą ginklą įsigyti? Tai visų pirma pats pagrindinis dalykas, kas yra, tai turi būti nepriekaištinga reputacija. Tai čia yra įstatymė apibrėžtas terminas, kuris skamba taip. Kas yra nepriekaištinga reputacija, daug kas nežino. Mes kartais labai labai grubiai kolegom aš irgi ir puslapį būna parašau, kad vat, tiesiog kad susidėliu atminti. Iš esmės, jeigu žmogus buvo teistas pagal baudžiamąjį kodekso kokį nors straipsnį, kuriame yra numatytas laisvės atėmimas ten 3 ir daugiau metų, nesvarbu, kad jį nuteisė galbūt mažiau ar liktinai gavo, bet jeigu tokiu straipsniu buvo nuteistas pripažintas kaltu, iš esmės jo nepriekaištinga reputacija sugadinta ir jisai negali dirbti jokio ten valstybinio darbo, kažkokioje saugos tarnyboje su ginklu ar su kuo bebūtų, ta prasme ir panašiai, ten kur yra reikalingas tas dalykas. Tai lygiai tas pats yra ir lygiai tą patį policija licencijavimo skyrius, lygiai tą patį ir tiria, tai yra rašant prašymą, yra nurodomas mus, kad aš va, toks ir toks asmuo čia norėčiau turėti leidimą ginklui, kuris bus laikomas tam tikram adrese, jie tiria, ar tas žmogus tiesiog neturėjo kažkokios negeros praeities. Ir jeigu viskas yra tvarkoje, tiesiog duoda žalią šviesą tam leidimui. Tai iš esmės yra tas reikalinga, paskui, sakykime, jau ten labiau techniniai niuansai, kas yra reikalinga seifas namuose pagal ginklo dydį reikalavimus ten tam tikrus, reikalingi kursai, kuriuos reikia praseiti ir išlaikyti egzaminą pagal tuos kursus. O egzaminas kaip yra išlaikomas? Kiek kartų pataikė į viduriuką? Ne, šaudimo tokio kaip po šaudimo kažkokiam tai tikslui. Kiekviena mokyklėlė taiko savo kažkokią sistemą, turi ten, išmokina tam tikrą bazę dalykų ir ten duoda pašaudyti ir paaiškina, už kurio galo laikyti pistoletą, bet iš esmės kiekvienas ginklas veikia kitaip. Ir mokinį studentą ar kažkokį žmogų išmokinti per ten vieną pamoką ar ten dvi pamokas laikyti pistoletą, taikyti ir pataikyti labai gerai, yra sudėtinga. Čia aš žinau, nes aš esu naujokos mokinės ne vieną kartą ir, kaip sakant, tai yra labai viskas aišku. Tai tiesiog to reikalavimo nėra. Kai kurios mokyklėlės taiko, kad sako, vat, būtų gerai, kad jūs pataikytumėte tą kartoną ten ir panašiai. Iš esmės yra pats egzaminas, tai yra, kada jau yra pravedama teorinė medžiaga apie patį vadinkim, įstatymą, apie visus tos kitus dalykus, kada galima panaudoti, kada negalima panaudoti ir panašiai. Yra teorinė dalis, tai yra egzaminiukas testiniam variante. Dažniausiai, ta prasme, kurį ten organizuoja mokykla kartu su licencijavimo skyriaus pareigūnu, kuris irgi atvažiuoja, dalyvauja tame egzamine. Ir, kaip sakant, čia yra ta teorinė dalis ir yra praktinė dalis, kuri yra per šaudimo pratybas parodoma studentam, tai yra pistoleto ardymas. Pistoleto ardymas dažniausiai ardo seną mūsų tą mėgstamą Makarovą, kurį kai kurie labai nemėgsta, kai kurie mes juokiamės, sakom, labai geras ginklas. Tai tiesiog negaila jo niekur nei pamesti, nei išmesti. Aišku, pamesti negalima, bet juokavom taip. Tai va, tai iš esmės, bet tas ardymo procesas tai yra iš esmės ne kaip išardyti ginklą, nes kiekvienas ginklas ardosi savaip. Tai yra technologiniai niuansai, ką daro Glockas, ką daro Walteris ar kažkoks kitas gamintojas. Tai esmė yra ne ardymo, žiūri, kaip žmogus elgiasi su ginklu. Ar jis moka pasimti saugiai, ar jis moka nenukreipti vamzdžio į save, į kolegas ir panašiai. Tiesiog žiūri tavo veiksmus, ar tu supratai per praktinės užduotis, kas tau buvo pasakojama, kad su ginklu reikia elgtis saugiai ir, kaip sakant, neprisidaryti negerų dalykų. Tai ten yra iš esmės saugumo elementai. Tas pataikymas į taikinį, tai čia yra, kai išmoksi kursuose papildomuose, tai ten ir pataikysi į taikinį. Iš esmės žiūri saugumą. Ar tu moki nukreipti ginklą ten, kur reikia šaudyti, ar tu ardant jį patikrinai, ar jis tikrai tuščias, ar jis ištaisytas ir panašiai. Tai čia yra tokie, vadinkim, techniniai niuansai. Iš tos pusės vat, žiūri, ar saugu, ar mokė elgtis saugiai. Taip pat tas egzaminiukas yra labai paprastas. Teorinė dalis ten iš, nebepamenu dabar, aš bijau primeluoti, 20 gal klausimai. Nu, toks tiesiog iš teorinės dalies įstatyminės ir paskui yra, ten situacijos būna aprašytos, kai ten imituota, kad vat, ten, sakykime, atsibūdai naktį, išgirdai krepžiasi, nusileidai į namo apačią ir ten pamatėjai,
kaukėtus banditus ir ką ten gali daryti, ko negali daryti ir panašiai. Ir plus ta praktinė dalis, kur ten tiesiog paprašo tavęs išardyti pistoletą ir žiūri, ar tu ardai saugiai. Mhm. Ten yra skirtos 5 minutės, kur ten gali per 20 sekundžių išardyti surinkti iš esmės. Tai žiūri, ar tu smoki saugiai elgtis. Jeigu tave gali išleisti saugiai elgtis su tavo būsimu ginklu, kada tu nusipirksi po leidimo gavimo, tai tada tau yra ir išduodamas tas sertifikatas, kuris paskui yra policijai perduodamas ir policija žino, kad tu turi išlaikęs tam tikrą, vadinkim, kursą, kurio tau galima leisti turėti ginklą. O kaip, Jonai, jūs manot, pakanka to? Ar tai jau yra pakankama bazė žmogui išmanyti vat, apie ginklą, apie jo saugumą? Žiūrint, iki kokio lygio mes norim žinoti, kad būtų saugu. Ta prasme, saugumas, jeigu žmogus yra, vadinkim, pakankamai protingas, jis suvokia, kad vamzdis tai yra pavojinga vieta, kur mes nekišam nei į draugą sukam, nei patys ranką kišam. Mhm. Tai be abejo, ta prasme, jeigu mokyklėlė elgiasi atsakingai ir jinai tai praktiniai pamokai skiria šiek tiek daugiau dėmesio, tai yra nepriima 20 studentų, nežinau, ten ir 20 minučių ten duodavo, pasižiūrėkit, maždaug čia aš parodžiau, kaip išardau, bet jeigu tai yra skiriama laiko pakankamai, yra parodoma, paaiškinama, kas ir kaip, už ką ir kodėl, tai viskas yra tvarko. Aš manau, kad protingi žmonės susigaudo iš karto. Tie, kurie truputėlį sunkiau gaudosi, jie ne iš pirmo karto galbūt išlaiko egzaminą, tada jiem yra išaiškinama, kodėl jie padarė klaidą ir egzaminą galima perlaikyti. Tai nėra kažkoks kritinis dalykas, tiesiog jeigu žmogus suprato savo klaidas. Tai tos bazės. Aš asmeniškai galvoju, kad po to žmogus, čia vėl dabar gaunasi, mes tokia į savanorystę truputėlį žiūrim, kad žmogus turėtų norėti po tų kursų savanoriškai užsirašyti pas kažkokį instruktorių, bent jau to minimaliom keliom pamokėlėm, kad paaiškintų tuos saugaus elgesio daugiau, ne tik apie vamzdį, bet apskritai apie ginklo naudojimą. Tai aš taip įsivaizduoju, kad tiesiog nėra galimybių visose tose mokyklose padaryti tokį didžiulį grandiozinį, vadinkim, apmokymą, kur mes galėtumėm čia ir paaiškinti visiems, ne, kaip yra saugiai dedama į dėklą, kaip yra saugiai traukiama iš dėklo. Kažkiek bazė paaiškina, tai yra, kad vamzdis neturėtų liesti kūno, ne, kažkur tai mes dedame į dėklą, bet žmogui reiktų duoti praktinių įsimimų. Aš įsivaizduoju, kad kiekvienam reikėtų po to šiek tiek kurso praeiti. Bet tas, kas turi galvą ant pečių ir nėra visiškai, kaip sakant, neatsakingas, tai manau, kad pakanka. Mhm. Nu, mano atveju pakako ir mano daugybės kitų kolegų atveju pakako. Ir mes sėkmingai naudojame. Ir dar turbūt įsigijant ginklą būtinas medicininis visas taip, reikalas. Taip, aš čia nespėjau paminėti, tai yra medicininė pažyma reikalinga iš savo poliklinikos ar kitos poliklinikos, kuri užsijama sveikatos ištyrimu būtent leidimo ginklui. Tai yra, ten yra skirtingos formos, kaip yra darbo, ten vairuotojo pažyma, yra darbo pažyma, ten yra irgi tam tikra forma, kuri yra reikalinga irgi tikrina akis, ten klausa ir kitus dalykus standartiškai, ten širdį pasiklauso ir visa kita. O tai, jeigu, tarkim, žmogus turi, nežinau, didelę trumparegystę arba jo širdis nekokia, tai jis jau negali turėti ginklą. Yra matyti kažkokia riba, aš medicininių šitų klausimų iki galo nežinau, kur yra pabaiga, kada jau tu leidimo gauti negali, bet iš esmės, nežinau, yra pas nušaudančių su akiniais ir ta trumparegystė arba ten toliaregystė problemos nesukelia. Ta prasme, nes akiniai, jeigu tu su akiniais gali matyti viską, tai viskas yra tvarkoj. Didesnis visą laiką klausimas užkliūva su iš psichiatrinio skyriaus parašas, kad tu pas juos neturėjęs problemų arba turėjęs ir jas išsprendęs. Čia dažniausiai vat, irgi internetinė erdvė, ypač vat, čia vat, aš bijau, nes čia ten pas juos nueini ir ten problemos ištisai, ten jie ieško problemų. Ten, trusime, žmonės tiesiog šiek tiek bijo šitos įstaigos, šitos skyriaus medicininio, tai ten yra savų niuansų, ten žmonės dirba savo darbą ir pas juos nuėjus, ta atmosfera truputėlį yra tokia specifinė, bet viskas ten yra tvarkoje ir jeigu nesi turėjęs gyvenime kažkokių bėdų jos gali būti iki tam tikro lygio tos bėdos. Tai yra, lygos yra išgydomos, kai kurios yra kažkokios tai smulkios. Bet jeigu nėra kažkokių didelių ūmių ten psichikos sutrikimų, leidimas ginklui yra išduodamas be problemų, parašas yra gaunamas ir tas bėdos nesudaro. Ten tik reikalinga charakteristika, kuri yra mūsų visų manimų, tai yra sena atgyvena, kaip sakant, kur darbdavys arba kažkas kitas turėtų parašyti asmenių charakteristiką, kodėl aš galvoju, kad tos faino žmogus, jis ten atsakingas, jis ten pilietiškas ar kažkoks kitoks, ta charakteristika yra segama į kortelę ir jos būtinai reikia. Ten mano atveju buvo iš vis ten toks juokingas dalykas, kadangi aš esu pats savo vadovas, aš esu įmonės savininkas ir tai direktorius. Aš teoriškai turėčiau pats savo rašyti, ten kilo klausimų, aš tada irgi pamenu uždaviau klausimą, ką man daryti, jeigu aš savo vadovo neturiu, tai
Yra atveju, kada rašo seniūnas miestelio, sakykim, kada kuris pažįsta gyventojus, yra kažkada ten kažkoks galbūt kolega, tai mes tiesiog ten tuo metu irgi aš turėjau tokius partnerius, kolegas, su kuriais dirbom, jie tiesiog parašė charakteristiką man apie kaip pat mane, kaip apie vadovą, ir tas dalykas tiko. Ir aš manau, kad tai yra tiesiog likęs toks įstatyminis, vadinkim, varnelė įstatyminė, kurios reikia, nes jinai yra, vat, nes reikia ir nieks nesiryšta jos nuimti. Žiūrėjau, vienas iš būtinų punktų ta charakteristika. Charakteristika bus reikalinga tikrai pirmą kartą ypač. Ta prasme, pratesiant, nežinau, sužinosiu va, po pusantro mėnesio, nes aš kaip tik tvarkysiu, 5 metai praėjo ir kas 5 metus leidimą reikia pratesti. Tai žiūrėsim, ar pakartojant reikia, bet iš esmės pirmą kartą reikės tikrai. Tai netekia girdėti, kad vat, visiškai nereikėtų. Nes. O Jonai, klausimas tada yra, ar tai yra brangu, nes jūs, na, vienas dalykas yra įsigyti, jūs taip pat ir sportuojate, čia yra, na, populiaru aptarinėti, kiek mes išleidžiam savo hobiam ar taip toliau, bet apskritai, ar tai vis dėlto yra brangus dalykas toksai ginklo turėjimas, sportavimas su juo ir kokių galbūt niuansų arba, nu, nepatogumų ar kažkokių papildomų reikalavimų iš policijos, nes jūs vadinėjot irgi prasitęsėt ginklą, tai išsiusdoji vyksta kažkokie patikrinimai iš policijos pusės. Taip, yra. Tie finansai ir tie nepatogumai, su kokiais galim susidurti ginklo savininkas? Tai mes juokaujam taip, kad jeigu prasidėjai su šaudimu ir ten pradedi sakyti, kad kažkas labai brangu, tai vadinasi, nu, ne ten pataikė. Tai čia kaip ir kiekvienas hobis, ar tai bus motorinė lėktuvėlė, ar aitvarai, ar kažkas, jis turi yra apatinė riba ir paskui begalybė. Tai yra, gali ten plėstis iki dangaus, kaip sakant. Bet iš esmės, jeigu taip išskirti, kas su pinigais susiję, kaip minėjau, leidimas grubiai apie 150 eurų, ten su visais tais mokestukais sveikatos ir ten policijos. Seifas gali kainuoti ten nuo 40, 50 iki ten 150 ir jau ten irgi be galo, be krašto. Aš, pavyzdžiui, gaminausi savo tokį, kokią aš norėjau, tai ten vėl kita kaina. Tai, kaip sakant, yra tie būtini dalykai, kuriuos būtinai reikia įsigyti, nes pagal įstatymą ginklas turi būti laikomas seife, kuris yra nemažesnis negu 3 mm sienelės storis, vidinė spina ir turi būti prisuktas prie grindų arba sienos, jeigu tai yra lengvesnis negu 350 kg. Tai arba jis turėtų būti sertifikuotas, kad yra sertifikatas, kuris yra ten neišlaužiamas, sveria va 350, tada tokiu atveju viskas tvarkoja. Tai, sakykime, tai yra būtini dalykai, kuriuos reikia turėti. O paskui pistoletas gali kainuoti ten, kaip sakant, koks nors dėvėtas nuo 200 ten ir aukštyn, naujas gali kainuoti nuo kokių 600, 550 ir aukštyn, ten kažkoks truputėlį populiaresnis, galbūt geresnis pistoletas apie 1000. Tai yra plikas tiesiog su dėžute, kur ten bus pora dėtuvių. Ten reikia turėti dėklą, kuris gali kainuoti ten nuo 20 iki 100 eurų, sakykime, ginklui. Priklausomai vėl, kokiam tikslui mes perkam. Tai yra ar savigina. Ir čia tada galima išskirti, kaip sakant, galbūt į dvi pusės, tai yra. Arba į tris pusės. Tai yra, kas, sakykime, įsitaiso leidimą ginklui, sakykime, namų gynybai gyveni kaimo sodyboje, toli, tau reikia lygiavamžio šautuvo, tai tu nupirkai, išsilaikiai leidimą, nupirkai seifą, nupirkai pompinį šautuvą už ten 3-400 eurų, pastatėjai jį į seifą, paruošiai darbai, užrakinai ir viskas, ir tavo išlaidos baigėsi. Sakykime, jeigu tu ten pistoletą pirki, tai ten nupirkai už kokius ten, sakykime, 600 eurų pistoletą, dėkliuką kažkokį, tai kad ant savęs nešiotis, ten už kokį 40-50 eurų, mes turime labai neblogą gamintoją Lietuvoje dabar Kaune, kuris daro labai kokybiškus dėklus. Tai, kaip sakant, išsirenki tvarkingą kokybišką dėkliuką ir, sakykime, jau kaip ir viskas. Ir ten gali išleisti apie 1000 pinigų ir tu jau esi pasiruošęs eiti. Ir tada prasideda visi jau tada kiti dalykai. Jeigu tai yra sportas, tai čia, kaip ir sakiau, 1000 ir aukštyn gali kilti. Gali būti ten 500 ir sakykime, priklausys, kiek treniruočių, kokia tu įranga. Čia tada prasideda rezultato siekimas. Ar tu kiek išaudysi šovinių per mėnesį, per savaitę ar per metus ten skaičiuojasi ir taip toliau. Tai kada prasideda visi tie dalykai, tai čia sakau, sumos apačios nėra, bet yra labai daug šaudančių, ypač mūsų IDPA sporte šaudančių šaulių, kurie, vadinkim, tokie labai civiliai yra, nusipirkę, įsilaikę leidimus, nusipirkę daugiau mažiau standartinį pistoletą, standartinį nešiojimosi dėklą ir lanko ten kartai savaitę treniruotis. Tai jie palaiko šiek tiek formą. Tai yra, kad neprisimirštų viskas ir jie dalyvauja, ta prasme, tas varžybų dalyvavimas yra, kad tu susitinki su kolegomis, su pažįstamais, ten kažkokiu simi linksma veikla, ten įvyksta kažkokie pokalbiai, kažkokios
kažkokie niuansai varžybų metu, galbūt, kur ten galima vienas iš kito paskui, ten, kaip sakant, pasijuokti ir prisiminti įvykius ir panašiai. Tai va, tai, tai ir jie dalyvauja tame, sakykime, tai jeigu, jeigu skaičiuoti pinigais, sunku pasakyti, bet sakykime, koks, gal ten 100 eurų į mėnesį galima papildomai iššaudyti ir palaikyti va tokią, tokią formą. Dabar truputėlį keitėsi situacija, nes labai trūkumas Europos Sąjungoje su šoviniais, apskritai Europoje su šoviniais. Europoje trūks su šoviniu, ne? Ir labai čia šiuo metu, šiuo metu dabar yra, va, mes turim tokį dabar visišką vakumą didžiulį, nes, nes čia viskas iš Amerikos, ten, ten trūkumas didžiulis buvo jau prieš pusę metų ir dabar, kadangi, nu, čia yra... Čia žmonės daugiau šaudyt pasaulyje? Ne, čia yra, čia yra laisva rinka, tai jeigu čekų gamintojai, kurie gyvena iš amunicijos ir šovinių šaudmenų gamybos ir, ir, kaip sakant, ir ginklų gamybos, jie mato, kad amerikietis moka daugiau, 40% šovinių, tai kodėl jis turi pardavinėti vietoj, tai jisai viską grūda už, už jūrų marių. Tai truputėlį atsiranda trūkumas, dabar gavosi atviršis variantas komponentų trūkumas į Europą. Tai yra ten parakas, kapsulės ir panašus dalykai, jie nebespėja atkeliauti į Europą ir gamintojai nebeturi iš ko gaminti, jie tiesiog trumpina, tada ten, trumpina gamybą, nebespėja įvykdyti užsakymą, atšaukinėja ir panašiai. Tai turim truputėlį tokį, nėra visiško trūkumo, taip kaip buvo Amerikoje prieš pusmetį, kur ten šovinukas 2 dolerius kainavo vietoj 20 centų. Neturim dar tokios situacijos ir tikimės neturėsim, bet, bet sezono pradžioje ir karabinų šovinių trūkumas buvo, mes vienu momentu varžybos, kai pradėjom čia, jau atsidarė šiek tiek jau pavasarį, tai turėjom trūkumą, nes mes mūsų lietuvišką šovinių gamyklą Giraitės, kuri gamina amuniciją Lietuvoje, irgi nespėjo gaminti į visas pusės ir jie tiesiog irgi truputėlį ten, turėjom vakumą šiokį tokį. Dabar kaip ir stabilizavosi, bet, bet yra toks, toks truputėlį, nes turim, turim tokią va, trūkumą. Tai, kaip sakant, priklauso kokią tą kainą tuo metu ir šiuo metu dar vis galima už tą ten 100 eurų palaikyti tempą, bet jeigu jau pradedi užsiminėti rimtų sportų, kur yra rimtas rezultatas, kur tu gaudai sekundžių dalis, kur tu ten tuninguoji ginklą, perki priedus ginklų ir panašius dalykus, tai čia gali kainuoti ir 5000, ir 6, ir 7, ir ten... Bet aš suprantu, kai mes apie priedus kalbam, tai čia jau ne tik apie pistoletus kalbam, bet mes jau kalbam apie ilgavamžių šautus. Ir, ir klausimas tada yra, kai koks yra skirtumas galbūt tokių ginklų laikymo, tarkim, na, mes apie savigynai skirtą pistoletą išsiaiškinom, bet kaip yra su to ilgavamžio ginklo laikymu Lietuvoje ir, ir kokių papildomų reikalavimų galbūt reikia, reikia jam, nes aš kaip suprantu, Lietuvoje mes irgi galim įsigyti tokį didesnės galios ginklą. Taip, yra galimybė civiliui asmenį turėti graištinius šautuvus ilguosius. Kas susiję su, vadinkime, papilgus ginklus, vat, lygiavamzdis šautuvas, tai yra tas mūsų liaudį vadinamas dvivamzdis, vienvamzdis, tas, vat, kur medžioklinis šovinys, kaip sako, liaudį šaudo, ne? Arba pompinis ginklas, liaudį Winchesterių vadina visi. Tai šitas dalykas yra su paprastu leidimu. Paprastas leidimas leidžia turėti lygiavamzdį šautuvą. Jeigu seifo dydis sutampa, jeigu ten priduodi seifą policijai, pasakai, kad aš turiu seifą, kuris yra ten 1,5 metro aukščio ar ten 1,20 m, tai jie žino, kad tau galima leidimį įrašyti lygiavamzdį šautuvą, kadangi jis ten tilps. Tai, čia dar toks niuansas, tik tai nepaklausiu, o dėl pačio leidimo, leidimas yra įsigyti, turėti ir nešioti vienas, ar tai yra... Atskiri leidimą. Ne, tai yra vienas leidimas, į kurį pastoji papildo, jeigu kažkas atsiranda papildomą. Tiesiog jį perspausdina naujai. Tai... Bet to pompinio šautuvo kaip savigynos aš negaliu irgi nešiotis. Ne, jisai gaunasi, tokių... tuo atveju jisai namų gynybai skaitosi. Nes jį nešiotis, jeigu ten metro ilgio ar ten 80 cm, nuo kur jau ten jį tokį paslėpsi, ten ploščius turi būti labai ilgas. Tai, tai, tai ne, bet iš esmės tai va, su standartiniu leidimu, vadinkim to standartiniu paprastu leidimu savigynai, galima turėti pompinį šautuvą, lygiavamzdį šautuvą, kuris irgi beje sportui gali būti pritaikomas. Jeigu tu turi savigynai, tai tu gali ir sportę su juo šaudyti, problemos tos nesudaro. Įgabent gali bagažinę ir panašiai. Jeigu kalbėti jau apie graištinius šautuvus, apie rimtesnius ginklus, tokios truputėlį didesnės kovinės galios ir visą kitą, tai iš esmės Lietuvoje yra keli būdai gauti leidimą, tai yra į tą patį leidimą yra įrašoma eilutė graištiniai šautuvai ir taip toliau, tai yra arba tu turi būti kario savanorio tarnyboje, tai yra šaulių sąjungoje įtrauktai, tai karys savanoris arba kario, tai jeigu tu esi kažkoks kariškis, karys, pagal profesiją, tai dirbi profesionaliai karo tarnyboje, ten įrašo leidimą, kad tu gali turėti kario tarnybai ginklą, ilgai graištinį šautuvą. Tu gali būti medžiotoju, tai irgi, ta prasme, medžiotojų būrelis, ten yra tam tikra medžiotojų tvarka, kaip jie tave tuo medžiotojų padaro, ten yra egzaminai ir visa kita, ir tada gauni leidimą, kuriam yra nurodyta, kad tu gali turėti ilguosius graišinius, arba gali būti sportininkas, šiuo atveju kaip aš. Tai yra
priklausai tam tikrai sporto organizacijai, kuri užsijama tą sporto šaką, tai yra turi tą discipliną ir tada ta sporto organizacija rašo rekomendaciją licenzijavimo skyriuje, kad va, tas asmuo, kuris yra mūsų ten organizacijos narys, ten moka mokesčius ir visa kita, jisai mes jam rekomenduojame duoti leidimą ilgajam graižtviniam ginklui. Ir tada policija atsižvelgia į tai ir sako, viskas tvarkoja, mes matom, kad pas tave aukštas ilgas seifas yra, kad ten visi ten tie reikalavimai medicininiai ir visa kitas yra tas pats lygiai, nieko keisti nereikia, tiesiog pasipildo papildomą eilutę, 50 centų laminavimas ir jie tiesiog įrašo papildomai tą. Tada jau sudėtinga patekti tą klubą yra? Tai visur yra, pas mus įstatymų nėra apibriežta, kaip, pavyzdžiui, Suomijoje, kad ten turi berods 2 metus būti klubo nariu, ten be ginklo, be nieko, dalyvauti ten varžybose, nes gali iš klubo nuomoti ginklą varžybų metu ir panašiai. Ir jie ten po kažkiek tai laiko irgi gauna rekomendaciją ir tada jau tampa tie, kurie jau patys gali turėti tą ginklą pas save. Pas mus to dalyko nėra, reguliuoja iš esmės kiekvieną organizaciją atskirai, praktinio šaudymas reguliuoja, tiesiog jie rekomendacijas išduoda, jeigu tu tame sporte dalyvauji tam tikrą skaičių varžybų per metus, kad tai nebūtų fiktyvus dalykas, kad aš nusipirkau seife dulyje, tai kad jis būtų naudojamas. Ir tada išrašo rekomendaciją, kad skaitusi tas asmuo, vat, dalyvauja, jisai vis palaiko veiklą, užsiema ten kažkokio tai vat, dalykais ir tada, kaip sakant, jam duoda rekomendaciją. Lygitas pas yra dabar reikalinga dėl dėtuvių padidintos talpos, kur iki šiol, sakykime, aš ten irgi leidimus turėjau, kurie elementariai tiesiog, vat, kaip sportininkas įrašyta, kad sportas, ten visi lankai tie ten didelio kovinio galingumo ir panašiai. Ir karabinas 10 dėtuvių arba daugiau būdavo ne problema. Tai tiesiog tuos perkė atskirai nuo ginklo, bėdos nebūdavo. Dabar jau reikia, jis yra A kategorijos, tai yra kaip karinis ginkla, kaip karinis daiktas, kaip granata lygiai tas pats, kokia nors, kurios civiliam turėti negalima, tai kad ją galėtum turėti, turi būti papildoma rekomendacija, kad va, tas asmuo dalyvauja šitoje veikloje ir jam reikalingos yra tos dėtuvės. Tai lygiai tas pats kariškiam išrašo, lygiai tas pats Šaulių sąjungoje. Tai jiem, kaip sakant, yra tam tikri lengvatos. Tai va, yra keli būdai, kaip tą padaryti. Tai yra kas pas mus medžiotojai turi tuos dalykus ir paskui jau reguliavimo nėra. Jau, tu prasme, tu gali pirkti ginklą kokį tik nori, jį pritaikyti savo reikmėm, ten, jeigu ten esi medžiotas ir nori plius sportą dalyvauti, tai savo tą perki papildomai dar vieną ginklą ir su juo dalyvauji. O kaip yra su pačiom varžybom ir su va, tuo sportu, kaip jisai atrodo, kaip galbūt atrodo tos varžybos, ta prasme, yra kas ten svarbu, pataikyti taikinį, reakcijos greitis, iš esmės, kas yra svarbiausia sporte taip, va šitam? Jeigu taip, vadinkim, taškų skaičiavimo sistema, jeigu taip dėlioti, iš ko apskritai, kaip yra varžybos matuojamas, tai yra laikas. Tai yra nuo pratimo pradžios iki pabaigos atliktas pratimas, yra suskaičiuojamas laikas, per kiek tu laiko atlikai tą pratimą ir ten yra tam tikri dalykai, ką tu turėjai įvykdyti, kiek kartų pataikyti ir kokios yra skylės reikalingos kiekvienam taikiniai. Nu, taip jeigu grubiai. Nes vėl ten yra tų niuansų, čia, sakykime, pasakyti taip, nu, per trumpą laiką labai nepapasakosi, reikia visą laiką kažkokias treniruotės, eiti ar kažkokios open doorai būna, kur organizacijos tos organizuoja supažindinimą su kiekvienu sportu ir ten paaiškina, papasakoja, parodo. Ir paskui yra be abejo visokie irgi ten kursai, kur aiškina daugiau, nes tų taisyklių yra daug, ten yra 40 puslapių aprašas taisyklių, kaip kas vyksta, kada koks skaitosi pataikymas, kada nesiskaito ir kaip turi vykti pačios varžybos. Iš esmės tai yra sustatyti, vadinkim, kartoniai arba metaliniai taikiniai. Yra tam tikras pratimo aprašymas, ką mes turim padaryti, kiek pataikyti kažkokį kartoną, kažką nuversti, kažką pargriauti. Ir yra duodamas laikas, yra laikmačiai, timeriai, kurie skaičiuoja šūvį kiekvieną girdi šūvį, kuris gali fiksuotis 100 sekundžių tikslumu. Ir ten nuo komandos startas, pipsiukas, iki tol, kol paskutinis šūvis įvyksta. Čia ir Lietuvoje vyksta, ir užsienyje. Taip, čia lygiai ta pati tvarka ir nieko čia nėra stebuklingo. Mes esam tiek praktinio šaudimo, tiek IDPA, tai yra tarptautinės organizacijos, kurios turi ir varžybas ir Lietuvoje, ir užsienyje. Tai mes vat, buvom beje ir Lenkijoje netaip senai, prieš porą savaičių, tai dalyvavom ir varžybos vyksta, dabar jau galima išvažiuoti, jau yra tie Europos žali pasai, kas yra susiskėpėjęs, jau gali keliauti ir valstybės įsileidžia jau. Tai, kaip sakant, taisyklės yra visur tos pačios, tai čia tarptautiniai reikalai. O Jonai, galų gale, jeigu mes taip galėtumėm, ir jūs iš savo patirties galėtumėt patarti žmogui, kuris nori išsigyti ginklą, pagal ką jisai galėtų, na, pagal į ką jisai turėtų atkreipti dėmesį, pagal ką išsirinkti ginklą savo, arba galbūt jūs turit kažkokią rekomendaciją, kas kokie ginklai būtų geriausia savigynai, tarkim, jeigu mes
kalbėtum. Tai iš esmės visą laiką aš žmonėms siūlau, būna dažnai klausia, vat, tas klausimas, vat, kiek pinigų skirti, kokį reiktų pirkti, ką reiktų daryti nusipirkus, ar čia užtenka nusipirkti ir tiesiog turėti. Ir visą laiką yra tie tokie kontroliniai klausimai, kas iš mano pusės, koks bus tikslas, ar tai bus nupirkti ir gulės seife tik tais ekstra atveju, ar tai bus nešiotis kasdien, ar tai bus nešiotis visus sezonus, nes tai yra, sakykime, kai dabar yra karšta, tai yra vienoks apsirengimo stilius, kada yra žiema šalta, yra kitoks stilius ir galima skirtingus ginklus turėti ant savęs, nes mes ginklus turim privalom nešiotis paslėptus, tai yra concealment carry, tai mes turim juos nešiotis slapta, kad kiti nematytų piliečiai ir jiem nesukeltų negerų tiesiog kažkokių minčių ir įtarimų. Tai, kaip sakant, priklausomi nuo tų visų sąlygų, mes ir visą laiką patariam kolegom, ką reikėtų, ką būtų galima. Tai iš esmės rekomendacijos visą laiką labai paprastos. Jeigu tikrai žmogus užsidegęs kažką užsiimti, jeigu sako, aš tikrai užsiimsiu sportu, tai ten tada jam iš karto siūlai truputėlį brangesnį, geresnį ginklą, kad jisai turėtų gerą startą, pradžią ir kad paskui nereikėtų platformos keisti, nes labai dažnai arba blogių patarėjai, arba tiesiog be patarėjų nusipirktas ginklas, paskui gaunasi, kad supranti po pusės metų, kad vis dėlto tau reikėjo ne jo, o kito dalyko, tai, kaip sakant, reiktų pirkti ginklą, kuris yra šiek tiek populiaresnis, kad jam būtų dalių, nes jie genda, tai yra kaip ir kiekvienas prietaisas, jisai genda, jisai galbūt paskui reikia kažkokio tuningo, kažkokių priedų, kažkokių pagerinimų, kurie ar vienaip ar kitaip padeda, ar ta prasme taktinė prasme, nežinau, ten, sakykime, taikikliai, ar ten kažkoks nuleistukas geresnis, kad ten, sakykime, ne pat šauti ir pataikyti ir panašiai, tai... Bet reiktų stengtis žiūrėti labiau standartinius, tai vat Lietuvoje yra, ne tik Lietuvoje, šiaip labai populiarus yra Glockas, nes Glockas turi mūsų policija Lietuvos. Jei kad aš kažkada iškeitė iš Makarovo ir iš senų ČZ-75, tai sakykime, Glockai jie yra populiarūs, jie kiekvienam filme, jie kiekviena parduotuvė jų turi, mes Europoje turim gamyklą, nes jie austrų pistoletas. Tai kaip sakant, perka Glockus, jie nėra super geri kaip pistoletai, nežinau, ten sportui, iki tam tikro lygio yra geri, bet paskui, kada jau nori šokti aukštesnį lygį, tenka vis dėlto kažką tai keisti, arba tenka pistoletą keisti, arba ten kažkokius daryti šokius su bugneliais, kad kažką tai iš jo išspausti. Tai, bet standartiniam civiliam žmogui, palaikant formą pasitreniruoti ir turėti ginklą ekstrinį situacijai, galima kiekvieną populiarų ginklą, Čezetas, Springfieldas, ar ten kažkas iš tų, ar ten Glockas, Valteris yra šiek tiek brangesnis, bet jis yra, kadangi vokiečiai jie tokie pas mus preciziški ir labai daro kokybę, tai vat, Valteris, sakykime, aš dažniausiai rekomenduoju Valterį arba Glocką. Tai vienas yra brangesnis, kitas pigesnis, abiem yra tuningo, abiem yra dėklų, nėra problemos ir panašiai, nes dėklai yra bėda, kada žmonės nusiperka pistoletą ir nenusiperka tinkamo dėklo. Čia tas pats kaip automobilį turėti ir uždėti netinkamas padangas, tai yra labai, labai tinkamas palyginimas ir dėl dėklų klaidos labai daug įvyksta, Lietuvoje mes neturim atvejų, bet dėl dėklų klaidų daugiausiai įvyksta visokių ten nelaimingo atsitikimų šaudyklose, kurie baigėsi laimingai arba nelaimingai, ten kažkas gali būti šūvis į žemę, gali būti šūvis į koją, dėl nekokybiškų dėklų labai dažnai būna. Tai dėklą išrinkti irgi reikia teisingą ir šitoje vietoje taupyti negalima. Tai, kaip sakant, reiktų imti populiaresnius ginklus. Tai Glockas, Valteris, vienas iš tų, kur būtų, sakykime, investicija vat, su dėklu apie 1000 eurų. 1000, 1100, vat, tai būtų tokia investicija į daiktą, kuris tarnaus ir bus. Ir esant reikalui bus galima jį tada, kaip sakant, pritaikyti ir ten galbūt sportui ar dar kažkam. Jonai, pabaigai galbūt būtų toks klausimas apie ginklo kultūrą apskritai. Aš dabar pažiūrėjau, mes iš esmės berods Lietuvoje turim šiuo metu paskutiniais duomenim apie 13 ginklų 100 asmenų. Esam bet kuriuo atveju dar pakankamai mažai ginkluota netgi visuomenė, bet kasmet tas skaičius pas mus auga. Jūsų požiūriu, ką reikėtų daryti, kad ta ginklo kultūra, jinai kiltų, didėtų ir mes galėtumėm, na, iš tikrųjų būti tokiais atsakingais ginklų savininkais. Čia didelį darbą jau daro, didelį darbą visos tos sporto organizacijos, kurios, kadangi yra pagrįstos praktikomis iš tokių šalių kaip Amerika, kurios ten yra iš ginklų, kaip sakant, turėtojų ten
labai labai daug ten pas juos yra ir pas juos yra ginklų kultūra labai senai. Tai tos yra praktikos pagrįstos iš tenais ir visos tos organizacijos vis mokina naujus šaulius atėjusios, vadinkim, į teisingą pusę. Didžiausia bėda yra, kada yra savamoksliai. Kada yra savamoksliai, kurie prisižiūri YouTube'o populiarėjo, prisižiūri arba būna prisižiūrėję filmų ir tada, kaip sakant, mes matom viešuose šaudyklose, tyruose, kai atvažiuoja piliečiai, kurie patys viską moka, patys viską išmano. Čia kaip ir kiekvienoje srity mes turim tokių specialistų. Tai čia yra bėda, tai tiesiog reikėtų žmonėm truputėlį galbūt daugiau patiems suvokti, kad reiktų painvestuoti tai, kad yra... Kad tik nusipirkti, įsilaikus leidimą, tik nusipirkti ginklą, tai nėra viskas. Tai reiktų truputėlį pasidomėti daugiau, kažkokį galbūt draugą žinantį arba ten instruktorių pasamdyti ir paprašyti, kad jis papasakotų kažką tai daugiau. Ir ta ginklų kultūra pas mus gerėja, bet nu, jinai nėra taip sparčiai. Aš manau, kad tai yra su laiku tiesiog. Jeigu pas mus visiškai tie dalykai neužsidarys, tai tas skaičius žmonių vis didėja, vis daugėja. Ir mes treniruotėse ir per varžybas vis rodom, pasakojam, propaguojam ir užauga ir vaikai dabar šeimose, kurie mato ginklus ir jiem yra paaiškinama, kas čia tai, kas čia yra, kaip jis veikia, kodėl jis veikia, ką su juo galima daryti, ko negalima daryti ir panašiai. Ir auga, turi truputėlį galbūt pasikeisti ir žmonės patys kartą turi pasikeisti. Mes esam dar truputėlį, vis tiek turim dar daug nepasikeitusių žmonių ir iš tos pačios Sovietų sąjungos laikų, kurie ginklų iš jūs neturėjo. Ten medžiotojai vienas kitas turėdavo ginklus ir jie įsivaizdavo, kad va čia labai čia viskas buvo gerai. Ir dabar yra tokių, kurie bijo ginklų ir kurie sako, kam čia reikia ir panašiai. Tai tiesiog truputėlį požiūris pasikeistų ir aš manau, turi laiko čia šiek tiek praeiti. Ir tie procesai vyksta į gerą pusę ir kaip ir neturėtų būti didelės bėdos, jeigu viskas vyksta taip ir toliau. Tai mes turim gražių pavyzdžių. Jonai, ačiū labai, kad šiandien buvot pas mus laidoje ir padėjot susigauti šitoje ginklų tematikoje. Ačiū visiems, kurie žiūrėjo mūsų laidą, ačiū tiems, kurie remia mūsų platformą Patreon srityje. Na, o mes jau atsisveikinam šią vasarą, tai buvo paskutinė mūsų sezono laida. Mes pasimatysime rugsėjį, tikrai neapleiskite kanalo, jame dar bus papildomų epizodų. Na, o mes linkime jums gražios vasaros ir būkite atsakingi savo kasdieniam gyvenime ir iki susitikimo. Iki.